Vėlgi, esi laisvų pažiūrų ir daug pasaulio matęs žmogus. Klausyk, tu pasakai laisvų pažiūrų, aš sutrikau. Žemė, tai yra man leista patirti, matyti tai, jausti visą tą beprotišką pasaulio dydį. Gyveni saulėtoje Fuerteventuroje. Ten yra 16 valstybinių švenčių per metus. Rodyk man žemėlapį, kur čia man yra. Vilniau laikas susitikti. Prekybos centro CUP restoranai ir kavinės laukia jūsų. Sveiki, Delfi žiūrovai, su jumis kaip ir kiekvieną sekmadienį 19.30 laida Mano pramogos veidai. Ir šiandieną pas mus svečiuose, vadinčiau jį multitalentų, tai yra muzikantas, fotografas, tapytojas, Algis Kriščiūnas, sveiki, Algi. Labas, sveikas. Pasakiau, tai net sveiki, nors sutrėm, kad sakysiu tu. Taip, mes sutrėm, kad sakysiu tu. Algi, esi laisvų pažiūrų ir daug pasaulio matęs žmogus. Klausyk, tu pasakai laisvų pažiūrų ir aš sutrikau. Ar tik čia ne tas kontekstas, kur... Ne. Tada gerai, tęskime. Ne apie tai. Tai esi laisvų pažiūrų, daug pasaulio matęs žmogus, ar ne, ir... Ką manai apie pležą Lukiškio aikštėje, kuris čia, na, dabar tokį gerą šaršalą Lietuvoje sukėlė? Aš tai galvoju, kad tai yra labai gerai. Kiekvienas toksai, žinai, veiksmas, kur parodo netradicinį sprendimą, kažkokią idėją gerą. Tai nesvarbu, ar tai pležas, ar tai gali būti belenkas, galėjo būti golfo laukas ten, koks skirtumas. Bet svarbu, kad pati idėja yra, nu, tokia, kur ten nesitikėjai to. Man tas labai patinka. Man patinka, kad Vilnius tokiu būdu parodo savo modernų jaunatvišką veidą. Taigi vasarą. Mes vasarą galime daryti kažkokius tai linksmus dalykus, ko mes čia turim raudot keurai. Nu, gal tai labai lietuviška, žinai, mes esam dar taip įpratę. Ne, mes ne tokie, žinok, mums čia įkalbėjo, kad mes tokie. Tu pažiūrėk, mes tojim juokiamės. Tu pažiūrėk, visi žmonės aplinkui šypsosi. Kur tu matei kažkokius tai surūkusius, jų vis mažiau. Ok, apie tokius vat, surūgimus, ar ne, ir apie tokius... Tam tikrų žmonės, kurie dabar gyvenimo pasirinkime yra, tai yra abiturientai, kurie kaip tik šiuo metu laiko valstybinius ar mokyklinius egzaminus, ar ne, renkasi savo kelią. Turi pats gyvenime padaryti tokį ne vieną pasirinkimą ir profesinį pokytį. Studijavai inžineriją, kurią metėjai studijom einant į pabaigą. Aš ją pabaigiau. Aš turiu diplomą, kuris yra, wow, yra, kaip sakoma, ten... raudonas, nu tas, kur labai geras. Kur labai geras, jo. Okay. Jo, bet aš jį iškart padėjau, aš jo nieko su jo nedariau. Taip pat turėjai muzikanto kelią, ar ne, groji grupėje Foje, paskui kūrėjai dar keletą grupių, buvai grafinių dizainerių, nusprendė išbandyti fotografo karjerą ir čia pasiekė tikrai, na, neblogų aukštumų. Galiausiai rankas pamėjai teptuką ir pradėjai tapyti. Taip. Iš kur tiek drąsos viską mesti ir pradėti kažką naujo? Aš tik nevadinčiau tai drąsa. Aš galvoju, kad tai tiesiog pagalvojimas apie savo gyvenimą. Jis man yra vienas duotas. Aš norėčiau, kad jis būtų įdomus, kad jame galėčiau išbandyti visus dalykus, kurie mane domina. Galbūt aš netapsiu ten plastikos chirurgu ar, nežinau, kažkokiu krepšininku. Dėl to, kad nu, tai, aš jaučiu, kad tai ne man visiškai. Bet dalykai, kurie mane traukia, aš juos noriu išbandyti. Aš tai labai, pavyzdžiui, labai galvoju, žinai, apie abiturientus, kurie va dabar baigia mokyklą ir ypač tuos, kurie gerai mokosi, kurių pažymiai žiauriai geri ir kurie gali stoti belenkur, kur tik sugalvoja, vat jiem yra sunkiausia, nes jie visiškai nežino, ką daryti. Kur, taip, tai vat kaip jiems rasti tą teisingą savo kelią, kad... Tu žinai, aš galvoju, kad nereikėtų labai pergyventi dėl pirmojo pasirinkimo. Galbūt, nu, aš irgi pasirinkau. Aš tapytojas buvau jau mokykloje, bet man tėvai pasakė, kad sako, nu žinai, tu būsi tapytojas, jeigu būsi ne pats geriausias tapytojas, o vidutinis, tai tu neturėsi ką valgyti, nes mes turėjome šeimoje daug pažįstamų dailininkų, kurie, nu, kurie, žinai, labai labai sunkiai vertėsi, nors jie buvo pusiau neblogi, bet jie nebuvo patys tie, žinai, patys geriausi. Ir tada man tėvai sako, jeigu tu būsi vidutinis dailininkas, tau bus blogai, bet jeigu tu būsi vidutinis inžinierius, tau bus normaliai. Nu, tai ką aš galvoju, ai, pabūsiu aš to vidutinio inžinierio. Ir įstojau į Kauno technologijos universitetą ir tenai mokydamasis jau antram kurse supratau, kad, nu, kad man vis tiek, aš noriu kažko daryti su menais. Ir tada jau tenai būdamas ir grojau, ir spektaklius statydavau, ir užsiminėdavau reklamos gamybą, reklamos, ta prasme, nu, tiesioginė gamyba, nu ten piešimų kažkokių, tai ten, tada dar tais laikais nebuvo tokių didelių printerių, tai tekdavo viską piešti tokio dydžio kažkokius, tai nežinau, nu tos, vat, kaip dabar ten paveikslus, tai va tokio dydžio paveikslus piešdavau. Ir
Ir tada jau supratau, kad man nepakeliui su inžinerija ir padėjau į šoną. Bet aš dėl to visiškai nesikremtu. Aš nemečiau tų studijų, aš pabaigiau, nu, nes galvoju, ai, diplomas nėra blogai, ten tas mokslas man kaip smegenų mankšta visai padės. Tai va, tai dėl to sakau, tiem dabartiniam abiturientam nereikia baimintis to pirmojo pasirinkimo. Jeigu jis pamatysit, kad tarkim, po pusmečio, po metų matysit, plėm, žiūrėk, kažkas ne taip, galima pasirinkti dar kartą. Gyvenimas iš karto čia nesibaigia. Mūsų iš viso yra stebuklingas amžius, kad mes galime per savo gyvenimą pakeisti keletą profesijų ir visose jose būti liuks. Bet turbūt visi, na, jie iš išskaičiavimo turbūt, ar ne, nes mes esam taip mokomi iš tėvų, ateina tas, kad, na, tu turi mokytis gerai, kažką baigti labai gero tam, kad tavo gyvenimas būtų, na, finansiškai sėkmingas. Sėkmingas, ar ne? Bet tu savo gyvenimą nebijoji, ar ne, pradėti kažko, netgi ne visko, kas yra pelninga, vadinkim. Taip, bet aš kaip, kažkaip man taip gaudavosi, kad dalykai, kuriuos aš dariau dėl to, kad man jie labai patiko, aš juos dariau iš visų jėgų, aš juos dariau labai nuoširdžiai, iš viso širdies, tai tie dalykai, netgi jeigu iš pradžių jie buvo uždyka, ilgainiui pradėjo nešti pinigus ir aš galvoju, kad tai yra turbūt visose sferose. Jeigu tu tai darai iš visų jėgų ir nuoširdžiai, ir tai to patinka, tai tada gerai. Bet to, štai aš galvoju, kodėl mes dirbame, kodėl mes norim būti sėkmingi, kodėl mes norim turėti daug pinigų tam, kad mes jaustumėmės laimingi, kad mes jaustumėmės džiaugsmą gyvenime, kad galėtumėm už tos pinigus nusipirkti džiaugsmą. Bet yra tiesioginis būdas tą džiaugsmą jausti darant dalykus, kurie tau patinka. Nebūtinai už juos gauti milijoną pinigų. Jeigu už juos gausi tiek pinigų ir tau jų užteks per gyvenimui, aš pažįstu daug žmonių, kurie uždirba, nu tiek, kad jiems užtenka pavalgyti, ten susimokėti nuomą ir vaikams ten į mokyklą nueiti. Jie neuždirba ten, jie nevažinėja su kažkokiais tai Land Roveriais, jie ten, nu, tiesiog gyvena paprastai. Bet jie daro tą darbą taip gerai ir jiems tai taip patinka, kad aš sakau, kai aš jiems sakau, tai klausyk, bet tu gal galėtum čia truputį į kitoje sferoje padirbėti, čia daugiau pinigų gautum. Sakau, kam, kodėl? Man sako, man tai yra, ką aš darau, yra cool, aš nenoriu nieko kito. Kokį sprendimą pačiam buvo sunkiausia gyvenime priimti ir kodėl? Jeigu mes kalbame apie tą sėkmės ten visus tuos dalykus, tai sunkiausia man buvo pasirinkti išeiti iš gerai apmokamo darbo, iš etatinės vietos ir išvažiuoti iš Lietuvos. Aš išvažiavau iš Lietuvos ne dėl kažkokių ekonominių dalykų, nes man tai atpriešingai, man tai kainavo daug ir stiprus sumažėjimas buvo pinigų. Stiprus buvo, 2-3 kartus aš pradėjau mažiau gauti. Bet aš supratau, kad aš taip noriu daryti, nes tie pinigai, kuriuos aš uždirbdavau, man neatnešdavo džiaugsmo. O ir tas gyvenimas, kurį aš gyvenau, daug uždirbdamas, man visai nepatiko. Jo, ir aš darydavau begalę darbų, man tiesiog turėjau tokį grafiką, kad kokiam 30 valandų per dieną. Ir juos turėjau sutalpinti į savo tas 24. Ir būdavo tiesiog darbų, kuriuos aš darydavau sukandęs dantis, nes aš prisižadėjau tai padaryti, nes man atrodė, kad nu, jeigu aš jų atsisakysiu, tai kitą kartą manęs nepaims. Nu, tokia kvaila baimė. Nu, ir man prasidėjo problemas su... Nu, man prasidėjo nerimo su sindromas, panikos priepuoliai. Ir tada... Čia būtent dėl to sprendimo, ar ne, kada tu pakeitai? Ne, man prasidėjo... Jo, aš sprendimas atsitiko lygiai greičiai su tuo, kad aš jaučiau, kad mano gyvenimas eina kažkur tai išsibarsto kaip chaosas kažkoks tai. Materialiai ir iš išorės viskas atrodė cool, viskas atrodė labai gerai, kad aš labai sėkmingas, kad man labai čia sekasi, bet viduje aš jaučiausi visiškai išbirėjęs. Aš nejaučiau, kad gyvenau. Aš gyvenau tiesiog nuo vieno darbo iki kito ir viskas. Ir tame nebuvo nei atostogų, nei su šeima laiko. Mano visos mintis būdavo net ir sapnai, net ir mintis atsigulus ir atsibūdus, būdavo tik apie tai, kaip padaryti tą, padaryti aną ir trečią. Ir, kaip pavyko tau atsistatyti taip? Aš išvažiavau iš čia. Tiesiog? Taip, aš išvažiavau, sumažinau darbus 2 kartus, pradėjau nebedaryti tų darbų, kurie man visiškai, nu, kurie tik neša pinigus, bet neša džiaugsmo. Ir tai buvo sunkiausias sprendimas, nes aš iš karto gavau tokį finansinį smūgį, kad man buvo siaubas. Ir galvojau, nu, ar aš pajėgus tai ištverti. Bet aš kažkaip susitvarkiau, nežinau, aš pradėjau labiau vertinti dalykus, kurie yra tikri. Kadangi aš išvažiavau į gerą vietą, aš išvažiavau į
tokią salą, kur labai daug gamtos, kur labai daug laukinės gamtos ir tenai nėra žmonių. Ir tenais, būdamas va toj gamtoj, būdamas vienas be žmonių, toj vienatvėj, aš supratau, kad va tai yra, ko aš norėjau. Ok, daug keliauji. Kuo tave žavi kelionės? Mane žavi tuo, kad tada tu tampi labiau savimi. Bet mane vis tiek kažkaip net galvo nurauna. Aš galvoju, kas čia dabar? Užlipi kokią ugnikalnio viršūnę ir negali atsistebėti, kad va tai yra mūsų žemė, tai yra man leista patirti, matyti tai, jausti visą tą beprotišką pasaulio dydį. Ar yra pasaulyje vieta, kampelis kažkoks, į kurį norėtum dar kartą sugrįžti, grįžti dar kartą, ar dar kartą, ir dar kartą? O gal yra toks tik, kur dar nesi buvęs, bet nu, prie savo esi išsikėlęs tikslą ten nuvykti ir ten pamatyti viską? Aš visada svajojau nuvykti į Naują Zelandiją. O apie tokias vietas, kur dar kartą ir dar kartą, nu jų begalė yra, bet mane labiausiai žavi vietas, kuriuose nėra žmonių. Nes mes labai retai galime tai patirti. Žinai, aš pagalvojau, mes lietuviai, europiečiai, labai retai galime patirti vietą, kur tu esi vienas per 10 kilometrų. Ir tu supranti, tu važiuoji keliuku, staiga ant kalno viršūnės, matai suolelis, staliukas kažkoks, sustoji, įsitrauki su muštinius, atsėdi prie to soliuko, o po tavim debesų jūra ten iki begalybės, kažkur ten toliau pradeda matytis jau ten vandenino kraštelis ir tu supranti, kad tu sėdi ant kalno visiškai vienas. Va tas jausmas yra, tu jo niekokiuose ten, žinai, Emiratuose nepatirsi. Tu sėdėdamas ant to aukščiausio dangoraižio. Ok, esi daug pasaulio apkeliavęs, daug matęs, bet ar gerai pažįsti Lietuvą? Nežinau, Lietuva, žinai, aš tau pasakysiu, Lietuva yra pas gražiausias kraštas pasaulyje. Man vasara Lietuva yra wow. Dėl to aš grįžtu čionai su didžiuliu džiaugsmu. Daugeliui tikriausiai rodo, kad tavo gyvenimas yra tobulas. Esi pripažinimo pelnęs menininkas, daug keliauji. Gyveni saulėtoje Fuerteventuroje. Darai tai, ką mėgsti. Nu, pasako. Pasako, ne gyvenimas. Ar pats jautiesi gyvenantis tobulą gyvenimą? Taip, aš gyvenu savo svajonių gyvenimą, tiksliau net apie kurį aš gyvenimą nesvajojau. Ir man kartais net nejauku, žinai, tai suvokti, nes aš matau, kad nu, daugybė žmonių aplinkui to neturi, to nepatiria. Ir kuo aš nusipelniau? Aš iš tikrųjų nesuprantu, kuo aš to nusipelniau. Nugi aš nesu ten, nežinau, karalius ar kažkoks tai prezidentas, kur gali pasirinkti, kur gyventi, kaip gyventi ir ką dirbti. Galbūt tiesiog man pasisekė. O ko trūktų, kad galėtum pasakyti, kad viskas, va dabar, tai yra tobulybė ir man daugiau nieko nebereikia, aš gyvenu tobulą gyvenimą? Nu ko? Nieko netrūksta, aš galiu tą patį pasakyti dabar. Nu, bet tai nėra tobulas gyvenimas, nes gyvenimas jisai, žinai, nėra toksai, kad va čia akimirka prasidėjo tobulybė, ilgai ir laimingai tęsiasi iki begalybės. Nu, taip nebūna, tai yra, kiekvieną dieną būna visokių nuopolių. Bet bendrai paėmas, aš galvoju, kad jeigu kažkokio tai gyvenimo linkėčiau savo vaikams, tai va tokio gyvenimo tikrai linkėčiau. Gerai, grįžtam prie Fuerteventuros. Kodėl pasirinkote gyvenimą būtent ten? Nu, ten tokia buvo trupačiuką atsitiktinumo kažkokio, tai nes mes buvom daug ten Lanzarote, Tenerife, Gran Canaria, tos tradicinės tokios salos, o Fuerteventura mes nebuvom buvę ir pagalvojom, kad vienais metais gal būtų įdomu vieną žiemą praleisti tenai. Ir kai pasibandėm, aš supratau, tiesiog pajutom, kad tai yra tai, ko reikia. Tai yra žmonių mentalitetas labai panašus į lietuvių. Jie yra ramus, jie yra tik tie, kad jie yra neįsitempę. Nu, tik tiek. Ir šiaip ir linksmė. Be to, ten yra 16 valstybinių švenčių per metus, tai nelabai yra kada įsitempti, nes reikia jų linksmintis. Kaip minimum po vieną šventę į mėnesį. Daugiau, jo, gaunas taip, daugiau. Tokių, kurį darbą nereikia įtis, bent jau. Aš negi su išeiginėmis, su laisvadieniais. Taip, taip, o šiaip tai ten kitų švenčių, tai ten aš neskaičiuoju. Rodik man žemėlapį, kur čia man yra. O ten gyventi Fuerteventura yra pigiau negu Vilniuje ar brangiau? Taip, tai yra truputį pigiau, nes jeigu ten, pavyzdžiui, 7 mėnesius gyveno mano kaimynė, pensininkė iš Lietuvos. Tai jinai gyveno savo dukros name,
Tai jai, nu, nereikėjo mokėti nuomos, bet visą kitą reikėjo išlaidų. Ir jinai puikiausiai ir pakeliaudavo, ir kiekvieną dieną kavą kavinėje gėrė, ir vaikštinėjo po promenadą, ir buvo absoliučiai laiminga. Su savo minimalia pensija. Tai aš galvoju, nėra blogai. Tu ne tik fotografuoji, bet ir tapai, ar ne? Į ką daugiau savęs įdedi? Į fotografiją ar į tapimą? Į tapimą. Į tapimą. Nes aš, iš tiesų, aš pradėjau fotografuoti po tapimo. Aš buvau, norėjau visą savo gyvenimą praleisti kaip tapytojas. Mano paskutinį klasį, aš galvojau, tokia būtų mano svajonė čia turėti palėpę kažkokią, tai ten palėpę kažkokią tai dirbtuvę. Toje dirbtuvėje aš sėdžiu nuo ryto iki vakaro, tapau paveikslus, išnešinėjau juos per duris, ten kažkas tai juos išsineša, realizuoja ir man, nu, man moka pinigus, kad žaidžia pragyventi. Daug ten nereikia, aš neplanavau turėti nei mašinos, nei namo, aš norėjau tiesiog daryti va, tai, ką man patinka daryti. Bet kažkaip paskui supratau, kad fotografija daug greičiau gali realizuoti savo idėjas. Ir tai pradėjau, perėjau vis daugiau prie fotografijos. Ir paskui, aišku, ten atsitiko taip, kad nu, šeima, noras būti sėkmingu, noras būti turtingu. Ir fotografija laimėjo. Ir gan neblogai laimėjo. Bet dabar aš esu vis labiau tapytojas. Ar teko nutapyti jau tokį paveikslą, kurį būtų gaila, skaudu, nežinau, parduoti savo klientui arba atiduoti? Kur sakai, labai geras mano darbas, žinokit, aš jums kitą nupiešiu šitą pasilikšiu savo, nes nu, tikrai negaliu atiduoti. Jo, buvo toks vienas mano paveikslas, kuriame buvo nupiešta mano dukra ir ten einanti per tokį snieguotą lauką, už jos nugaros didžiulis raudonas ledlaužis. Grioziškas, toks grimėziškas ir agresyvus. Ir tą paveikslą nupirko Airijos nacionalinė meno kolekcija. Tai, na, tai turbūt pirmas toks labai reikšmingas. Man tikrai buvo šakės, kai nacionalinė meno kolekcija nupirka tavo paveikslą. Tai tą paveikslą aš kaip pardaviau, aš jį ten tuo metu eksponavau Airijoje ir kai grįžau be jo, tai man žmona sako, tai tu pardavėj tą paveikslą, kurį aš labiausiai mylėjau. Ir aš tada supratau, kad iš tiesų, nu, gal nereikėjo taip daryti. Bet kita vertus, tegul gyvena jie savo gyvenimą kituose namuose. Žinai, kas man labai faina, kad aš dabar galiu parduoti paveikslus žmonėm, kurie man patinka. Nes yra tokių, nu, buvo tokių atvejų keletą, kur ateina žmogus, kuris, nu, akivaizdžiai kažkoks tai, toks tai kažkoks pinigą turi čia, kaip schamavotai, taip elgiasi, šitą man suviniok ir šitą. Bet štai, didžioji dalis menininkų, ar ne, savo tą garsiausią piką pasiekė būtent po mirties. Kodėl tu manai, kad taip yra? Nu, aš manau, todėl, kad tuo metu, kai menininkas gyvena, jis yra žmogus ir jis labai žmogiškas, jis pilnas žmogiškų silpnybių, klaidų ir daro visokiausias nesąmonės ir tas neleidžia, žinai, žiūrovui neleidžia to nu, jo priimti, jo kūrinio priimti, atmetant į šoną asmenybę. Bežiūrėjau, jeigu Salvadoras Dali, dabar mums atrodo, mes jį idealizuojame. Atrodo, kad jisai buvo žiauri įdomus, ten žiauri kažkoks tai originalus ir panašiai. Bet jeigu tu jį pažintum, jeigu jis būtų gyvas, tu jį pažinotum, koks jis yra, suprastum, koks jis yra. Ne tik koks jis rodosi, bet koks jis iš tikrųjų yra. Tai tau tie paveikslai atrodo, nu, faini, bet gal ne tiek, kiek tu juos vertini dabar, kaip tu susikuri legendą. Taip, būti gyva legenda yra labai sudėtinga, nes tada tu turi visą laiką vaidinti, tu negali būti savimi, negali būti tikras, negali eiti, žinai, važiuoti troleibusu, nu, legenda važiuoja troleibusu, nu, kas čia per... Grįžkim šitie prie fotografijos, Algi. Įsivaizduokim, ar ne, keliauja dabar visi lietuviai tikrai aktyviai prie Lietuvos pajūrio, apie kurį tu ir kalbėjai irgi, ar ne, ir na, negalima grįžti nuo jūros, neįsikėlus į savo socialinius tinklus kokios vienos nuotraukos iš saulėlydžio arba kai saulė teka, ar ne. Na, bet didžioji dalis jų neturi prabangių ir labai kokybiškų ir gerų fotoaparatų, dažniausiai visi naudoja ką? Savo išmanųjį telefoną. Kaip? Algio patarimas. Kaip pasidaryti nuostabią gražią asmenukę naudojantis mobiliuoju telefonu? Tu žinok, aš daug labai nuotraukų darau telefonu ir manau, kad tai nėra didelio skirtumo tarp telefono ir fotoaparato, jeigu tu žinai fotografijos principus, jeigu tu žinai, kaip tos nuotraukos daromas. Tai tu nori saulėlydžio asmenukės, tai reiktų pirmiausia laukti saulėlydžio,
Vienas iš mažų niuansų. kad nebūtų... kad nebūtų apsiniaukę, kad būtų ta saulė, kad matytųsi. Bet aš va dažnai galvoju, kad žmonės galvoja, kad asmenukė būtinai turi būti labai gerai matytis jo veidas, ten jo portretas. Bet man atrodo, daug svarbiau yra tas jausmas buvimo tenais, tuo momento jausmas daug svarbesnis yra, o ne tai, kad tu išsišėpęs ir papūtęs lūpas tenai prieš kamerą pozuoji. Ir saulės rutulėlis tavo už nugaros prie ausies. Arba, va, dėl negalima, va, yra tokių asmenukių. Ne, tai žinai, aš galvoju, fainiau turbūt yra pasidaryti tą asmenukę, pastačius telefoną ant timerio, nu, žinai, ten 10 sekundžių, kad ne taip, ne nuo delno, kad tu galėtum kažkur toliau biškį nuo to telefono paeiti, atsistoti, gal net tavo tik siluetas būtų, gal to ir užtektų. O gal tu ten būsi, žinai, su mylimu kažkokiu žmogumi, irgi labai faina, kad jūs ten stovite apsikabinę. Ar... Nu ir aišku, ten, aš dabar negaliu paaiškinti taip trumpai to kompozicijos pagrindų šviesos ten ir visų kitų dalykų, bet nustengiatės, kad saulė būtų matyti. Tada... Ką pačiam fotografuoti patinka labiausiai ir kodėl? Žmonės. Dėl to, kad žmonės yra įdomiausi objektai pasaulyje. Nes jie yra tokie įvairūs ir žinai, fotografuoti tai yra vienas dalykas, bet jeigu tu nori patirti iš fotografijos džiaugsmą, tai reikia bendrauti su tai žmonėm. Tai neužtenka tik tai juos pasodinti gražiai, pašviesti ten ir nieko nekalbėti su jais. Daug įdomiau yra, kai tu jį fotografuoji ir išgirsi jo istoriją. Aš esu išgirdęs, nežinau, kiek tūkstančių istorijų žmonių. Tai yra kažkas fantastiško. Algi, pačiai pabaigai pažaiskim vieną žaidimą, kurį mes čia jau esame įpratę su mūsų pašnekovais ir svečiai žaisti. Mes žaidžiame tikras dvikovas. Kuris arba kuri tavo manimu yra fotogeniškesnis? Pabandom? Indrė Stonkuvienė ar Monika Linkytė? Gal Indrė Stonkuvienė. Man jinai yra kaip asmenybė, man jinai yra įdomesnė. Ir tai, kad žmogus, kuris yra įdomesnis kaip asmenybė, jis automatiškai yra fotogeniškesnis. Simona Nainė ar Ieva Mackevičienė? Ieva. Aišku, Ieva. Nežinau, dėl to, kad galbūt aš ją šilčiau pažįstu. Linas Adomaitis ar Saulius Prusaitis? Saulius, nors jie abu panašus yra, žino, ką daro ir žino, kaip padaryti pinigus, bet Saulius bent jau pripažįsta, kad tai daro dėl pinigų. Mantas Katleris ar Mantas Stonkus? Katleris. Kodėl? Man jis tai jaukesnis, jis truputį žemiau. Ok. Karolina Meskino ar Indrė Kvaliauskaitė Markūnienė? Indrė. Indrė, nes jinai yra... Ne, nu žinau, man patinka kuklumas žmogaus. Labiausiai man patinka žmogaus kuklumas ir suvokimas, savo vietos suvokimas, o ne negalvojamės, kad aš esu kažkas dėl to, kad turiu daug ten skaičiukų Instagram'e ar Facebook'e. Bet tu savo pasirinkimus, kai varnai, tu žiūrėjai turbūt būtent per tą prizmę, ką tu kalbėjai, ar ne, kad tu ne tik tai fotografuoji kaip objektą, taip, bet tu fotografuoji kaip žmogų, kaip jo emociją. Absoliučiai, dėl to, kad aš kai fotografuoju, aš su jo bendrauju. Ir kai tu manęs klausi, ką man labiau patiktų fotografuoti, tai tas pats klausimas, su kuo tau labiau patiktų bendrauti. Nu ir aš tau atsakau. Ačiū tau, Algi, labai, ačiū visiems. Sėkmės. Ačiū tau. Linkiu neužstrigti Fuerteventura gingdieve, kad nepasikartų karantinas. Taip. O visiems žiūrovams primename, kad žiūrėkite mus per Delfi televiziją, sekmadienį 19:30. Pasimatysim. Vilniau, laikas susitikti. Prekybos centro CUP restoranai ir kavinės laukia jūsų.